Sveiki visi, čia yra vėl aš, esu robotas. Taip, ir šiandien mes pagaliau vėl filmuojam per Airo Show programą. Ir man čia, tokia proga. Aš atsinaujinau žodžių iPadą ten į, tuoj pasakysiu tikslią versiją. Kur čia General. Atleiskit. Vis ne tas spaudžiu žiūriu, atleiskit. Tuoj rasim. Dabar va šitą versiją tuoj pamatysit. Jeigu neįsijungs per 5 sekundės. 1, 2, 3, 4, 5. Žodžiu, ten 10 taškas, 2 taškas, kažkiek tokia maždaug versija. Ir šiandien toks bukas vyko, pažiūrėjau. Jeigu aš, žinot, Goat Simulator, tai aš kažkada radau. Ir tas bairis, va čia radau. Ir bairis tas, kad aš jį nemokamai galėjau atsisiųsti, tuoj parodė. Žodžiu, dabar nerašom, bet Goat Simulator, nemokamai. Netikit, įjungsiu. Čia tikiuosi. Jo filmuoja, gerai. Aš net negaliu, aš labai džiaugiuosi, kad veikia tas Airo Show. Labai džiaugiuosi, tiesą sakant. Tai greičiau. Kadangi veikia Airo Show, tikiuosi, jis veiks taip ilgai. Mes galėsim daug vėl įdomių video, nes aš kaip pastebėjau tikrai nelabai įdomu be Airo Show programos. Bet neberašiau daugiau apie žaidimą. Tai čia yra iš tikrųjų tikras, kaip čia pasakyti, Goat, geimas. Tai ir Goat game būna 6 metai. Šitas. 3 nemokamai, 3 nemokami ir 3 mokami. Nebent atsirakinti. Pirmas šitas, tas normaliausias, paprastas, palaukit, pagarsinsiu. Gal girdėsit. Antras miestas, parodysiu šiandien visus 3 nemokamus. Trečias mokykla. Čia jau 4, bet jis, man užapimtas. Tai čia tipo ta Goat MMO, tai, čia senovė karalystė. Čia Goats apie zombius. O čia kosmosas, Goat Waste of Space. Gerai, tai manau parodysiu šitą. Greit, palaukim, atleiskit, jei girdit pašalinius garsus. Čia, ir čia, kaip sakiau, tikrai ne tas netikras, čia gali žaisti kaip nori šitą mapą, tau gali pasiūlyti. Ir kągi, ir jūs galite pasikeisti gautus, tai va šituos daiktus, tik noriu išlausti į pavyzdį. Žodžiu, neišlaušiu. Tai parodys. Čia pauza, kaip žinot, tie du bukliukai. Ir man patinka labai užšokti ant batuto, šokinėti ir slow motion tas mygtuką. Tai ne visada pavyksta. Iš tikrųjų reikia kiečiau. Matot, slow motion. Ir šitas pakeisti. Aš parodysiu visus. Šitą galima gauti tam 3 metę, kur sakiau mokyklą tipo. Tam reikia sugriauti ten paveikslų. Paveikslus reikia sugriauti. Ten, kur atsiranda ir ten prie pat mokyklos, ten 3 paveikslai ir žmogus verkiantis. Tai ten reikia juos sugriauti. Ir kiekvienas šiaip gautas beveik turi savo plius. Šitas gali, tarkim, bėgi,
tarkim, ir bam. Nes su normaliu tu jau būtum. Bet jis negali per aukštai ir per ilgai. Tarkim, jeigu nušoks ten nuo pavyzdžiui namą, nu tai gali iškristi, aš tiksliai nežinau. Aš ne ekspertas šito geimo, va, matot, nukritau ne. Tai čia jau pliusas. Kitas yra tipo pingvinas. Jo, štai taip varai čia. Super fast, o pliusas tas, taip greit varai. Jo, šokinėtis beveik čia, tipo, paskraido. Kitas bus dead go. Kas žodžiu šitas? Palaukite, šitą nerodysiu trumpam, aš paimsiu vieną. Šitą man rodos jūs iškart gaunat. Užsibūgino, ne. Žodžiu, kitus parodysiu kitą metę. Nors gal ir ne vis... Žiūrėkim, norim taip. Jei nors surinksiu 10 laikų ant šito video, aš atrodysiu šitą metą. Šitą žiauriai kietas, verta palošti. Bet dabar aš parodysiu čia. Šitas irgi geras. Beje, dėkoju už tuos 12 subų. Žiauriai dėkoju už tos 12 subų. Gal vis kvailai skamba šitie dalykai, bet man žiauriai dėkoju. Žodžiu, pamiršau paminėti, čia visi gautai, išskyrus tą žirafą, gali, vaikščioti sienos. Jo, tai pingviną, kur rodžiau, žirafą ir šitą egą, man rodos, ir dar šitą ir šitą gaunat nemokam, paprastai. Tada, jo, kaip sakiau, jei nežinot, va šitie 3 paveikslai, gaunam. Reikia pagriauti ir aš manau gausiu. Ir gaunat. Gerai. Bet toliau tęsim, nes taip ir negalėjau parodyti. Šita kokia, šita man patinka, gan keista. Ir matot, ten atsiranda mygtukas pau. Pau. Kodėl aš negaliu paspausti? Kažkas čia keisto labai. Kartais šitas neveikia, šitas susibūgina. Ir kitas. O šitas man, pirma, egl. Egl paprastas čia kiaušinis, tai jis nelabai ir įdomus, negaliu nieko gana paaiškinti čia apie jį. Jo. Tai kitas. Šitas geras. Bam, kaip jis gerai bėga. Manau, aš aplenksiu šitą galim pabandyti. Aš peršoku. Kas sakė, jeigu jau aukštai ten varai, tai čia tipo neperšoku. Aš tai peršoku. O jebu. Tai jo gali aukštai šokinėti ir greit bėgti. Jo, čia grinai. Ir dar šitas gali sieną vaikščioti. Šitą aš patį paskutinį parodė. Dabar Goat Queen. Goat Queen gali pakviesti daugiau gautų. Matot, krenta gautais, lietus. Jo. Šitą pirmam epę galit gauti tą bokštą įėjus. Kas dar? Hex Goat. Tuoj parodys, kaip jį gauti ir ką jis dar. Tai tuo nueisiu į tą vietą. Tuoj bėgu, vėl privalu suspėti, va. Bam. Bam. Pjūklas nėra ir jūs gaunat šitą. Ir ką jūs galite daryti, man jau patinka. Atėtum prie žmogaus, pradanginat. Kartais pradanginat, kartais žuvimis paverčiat. Kartais kiaulę paverčiat, o kartais irgi ožių.
kaip matot, vieną iškart pavirčiau žuvim, kitą kiaulę. Ir dar rožys yra, nežinau, ar kaip. Ar dar kartą galit pargriauti jį. Va, o aš žinau, pargavau. Jo, kitas tiksliau žmogus. Tai bus, kuris jetpack. Na, man patinka. Normalus. Įsijungia. Jo. Gerai, atleisk, kad... Gerai, ačiū, kad išjungi. Manau, šiam vis tiek video gana. 50 laikų antras video. Nemeluoju. Tai ačiū, kad žiūrėjot, laikinkit, subscribinkit. Ačiū, žodžiu, ačiū, kad žiūrėjot.